kas suvedė, mano vardas Rimas. Kaip čia papuolė? Kodėl taip sugalvoja? Noras. Kaip? Noras. Noras, pats sugalvojat ar padovanojat? Maniau, pavyzdžiui, skydžiu ir viskas. Gerai video, bus linksma, man atrodo. Sveikinu, master, master, a tam tai išgėrės gal, tai išgėrės gal, sveikinu, padėkok savo raketai, nešėjai, jis yra raketa nešėjas, išnešė tave į orbitą, malačius, labai liuksus, pas jūs buvo, gera komanda, nu ką, ko tikėjus panašiai ir buvo, nu ja, galvau būt baisiau, bet Vadinasi, reiks pakartuoti.